Kviečiu dabar įsitaisyti, atrasti kūno poziciją, kurioje norėtume atlikti šią praktiką. Jeigu norim, galim atsisėsti arba atsigulti. Jeigu norime, galime užmerkti akis. Truputėlį susijungti su dabarties momentu per savo kūną. Jeigu sėdime, tai galime pajausti, kaip pėdos abi padėtos ant grindų. Galime įsisąmoninti, kaip mūsų nugara. Galbūt patiesinta, bet mūsų kūnas neįsitempęs. Kaip padėtos mūsų rankos, kaip bendrai visas mūsų kūnas jaučiasi šiuo metu. Ir jeigu norisi, galime įsiklausyti kūno poreikius, pasitarti su juo ir galbūt pakoreguoti savo kūno poziciją, kad mūsų kūnui būtų patogu ir kad mes galėtume leistis į šią vaizduotės ir tyrinėjimų kelionę. Ir jeigu norime, galime truputėlį keletą atlikti gilesnių įkvėpimo ir iškvėpimo ciklų. Giliai įkvėpti ir lėčiau iškvėpti. Galime pastebėti, kokį galbūt poveikį turi tai mums. Gal pajusime, kad aktyvuojasi mūsų raminimosi sistema. Nurimstame. Galbūt pajaučiame, kad tarsi daugiau viduje erdvės atsirado. Ar kyla kažkokių kitų pojūčių. Ir tada galime leisti kvėpavimui grįžti į natūralią tėkmę. Ir galim priminti sau, kad šios praktikos metu mūsų tikslas nėra kažko specialiai kurti, kažkaip sunkiai dirbti, stengtis labai. Mums kvietimas yra tiesiog pažiūrėti, ką mūsų vaizduotė, ką mūsų vidus iškels į paviršių. Ir praktikos eigoje mes galim visą tai stebėti, tyrinėti, įsisąmoninti tiek, kiek išeis šiandieną. Ir žinoti, kad praktikos eigoje, jeigu norėsime truputėlį atsikvėpti, tarsi pailsėti, tai visuomet galime grįžti prie kvėpavimo, sukeliamų pojūčių pastebėjimo. Pavyzdžiui, nukreipdėmėsi į krūtinės lastą ar nosies šnerves. Tiesiog pabūti su tų pojūčių kvepavimo sukeltų pastebėjimų. Tiek, kiek mums reikės, kiek norėsis. Ir tada, jeigu norėsim, galim vėl įsitraukti į praktiką, į tyrinėjimą. Ir dabar gal galime leisti savo vaizduotei iškelti į paviršių saugios vietos vaizdiniui.
kad ir koks tas vaizdinys saugios vietos kiltų. Galbūt kils tas pats vaizdinys, kaip ir anksčiau atliekant šią saugios vietos praktiką. Galbūt kils kažkokie nauji vaizdiniai ar pojūčiai. Saugios vietos, kurioje mes jaučiamės ramūs, apgaubti, saugus. Ir jeigu tokia vieta kyla, galime truputėlį susijungti su ja per savo sensorinius pojūčius ir pajusti, kaip toje saugioje vietoje jaučiasi mūsų kūnas. Galbūt yra kažkokie šilumos, švelnumo, minkštumo pojūčiai toje saugioje erdvėje. Galbūt yra kažkokie raminantys, saugumą suteikiantys garsai, gal aromatai, gal vaizdai, ar kažkokie kiti pojūčiai ir potyriai. Galim visą tai įsisąmoninti, kiek išeina. Ir gal galime taip pat leisti dabar šioje saugioje vietoje ar kažkur kitur vaizduotėje iškilti ir mūsų atjaučiančio draugo, atjaučiančios būtybės atvaizdui. Kuris galbūt kilo ir su kuriuo užmezgėme ryšį atlikę atjaučiančios būtybės praktika. Ir galime jausti tiek, kiek išeina, kad esame šios būtybės, šio draugo mūsų vaizduotėje, spinduliuojančio gerumo ir atjautos, tarsi gavėjai. Galime įsisąmoninti, kad šis atjaučiantis draugas ar būtybė mus besąlygiškai priima tokius, kokie dabar esame. Linki mums geriausio. Kaip ši būtybė, šis draugas, tarsi įkūnija ir spinduliuoja visomis geranoriškumo ir atjautos savybėmis. Dabar mums būnant ten su juo, toje saugioje ar kažkokioje kitoje vietoje vaizduotėje. Dabar gal galime žengti dar vieną žingsnelį, tiek kiek išeis, tiesiog stebint, kas kils, kokie potyriai kils. Gal galime įsivaizduoti, kad mes patys tarsi įkūnijame tą atjautą. Ir leidžiame tiek, kiek šiuo metu išeina sau tarti, tarsi sugerti visas tas atjautos, geranoriškumo savybės į save, kuriomis spinduliuoja tas mūsų atjaučiantis draugas, atjaučianti būtybė. Ir galime priminti sau, kad atliekant šią praktiką mes nesiekėme pasiekti kažkokių tai rezultatų.
Mes tiesiog kviečiame save tarsi susikurti atjaučiančio savęs atvaizdą, tuo pat metu įsisąmoninant ir tyrinėjant visas kylančias patirtis. Ir tiek, kiek išeina šiuo metu, galime pabandyti įsivaizduoti, kad geriant visas tas atjautos savybės į save, pamažu įkūnijant visas tas savybės savyje, mes galbūt pamažu galime tapti jautresni ir galintys atpažinti ir įsisąmoninti ir savo, ir kitų žmonių poreikius. Mes pamažu galime atjausti save, empatizuoti kitų asmenų patiriamų patirčių atžvilgių ir labiau suprasti, kas vyksta jų protė ir širdyse. Mes pamažu įgauname daugiau drąsos susidurti su iššūkiais, toleruoti kentėjimą ir labiau talpinti ir išbūti su visu tuo tiek, kiek mums reikia. Galbūt mes pamažu tarsi mokomės ir įkūnijame daugiau išminties ir daugiau nevertinančio, nekritikuojančio požiūrio. Mokomės iš gyvenimo pamokų. Tampame labiau kantresni. Suteikiame daugiau erdvės, neapibrėžtumo situacijoms. Ir tiek, kiek išeina, tarsi juntame esančiame procese, kad mūsų savastis pamažu tarsi persismelkia tomis atjautos savybėmis, šiluma, geranoriškumu, ramybe, kantrumu, apgaubimu, mokymu, besąlygišku palaikymu ir kitomis savybėmis. Ir bandant įsivaizduoti save, įkūnijant atjautą, mes tuo pat metu galime, kiek išeina, tyrinėti, kaip visa tai mus veikia. Galime tyrinėti, kas vyksta mūsų kūne. Galbūt kokį poveikį tai turi mūsų kūno pozicijai, mūsų kūno temperatūrai. Kokie pojūčiai veide, akise, krūtinėje, pilve, rankose ir kojose. Galime kiek išeina leisti visam kūnui įsitraukti šios praktikos metu. Pastebėti, kaip ši praktika, ši patirtis veikia mūsų protą, mūsų emocijas, mūsų impulsus.
kad ir kas vyksta šiuo metu, mes galime visą tai pastebėti ir įsisąmoninti. Ir taip pat galim priminti sau, kad visos patirtys, kurios kyla šios praktikos metu, gali būti įsisąmonintai pripažintos. Taip pat ir mūsų reakcijos ir mintis galbūt, kad negaliu to atlikti. Ar galbūt net jausmai, tokie kaip nusivylimas ar apmaudas. Galime tarsi apgaubti šios jausmus geranoriškų dėmesingumu. Jeigu sunku, galime kreiptis į savo atjaučiantį draugą, į tą atjaučiančią būtybę. Tiesiog prisiglausti prie jo ir pabūti su juo. Arba jeigu norisi, galime visuomet grįžti prie kvėpavimo pastebėjimo ir truputėlį pertraukos ir poilsio pertraukėlės padarimo. Ir tada vėl grįžtant prie tų atjautos savybių įkūnijimo, kiek išeina šio proceso poveikio mūsų kūnui, mūsų emocijoms, mintims, pastebėjimo. Tiek, kiek išeina šiuo metu. Ir jeigu norime, dar galime būti šioje praktikoje, šiame procese, kiek mums norėsis. Ir galim priminti sau, kad jeigu mes šiandien ar galbūt ir anksčiau tarsi pasėjome savo savastyje tą atjautos sėklytę, mes visuomet galime grįžti prie šios praktikos ir labai pamažu, su kantrumu, vis puoselėti šią savo dalį savyje, patirti tą atjautą, patirti atjautos poveikį mums patiems. Stiprinti tą savo atjaučiančią dalį labai pamažu. Ir kasdieną, ir taip pat pamažu, kai patirsime sunkumus ar iššūkius, kad galėtume pasirūpinti savimi, savo vidiniu vaiku. Su atjauta, su mokymu, geranoriškumu. Labai pamažu vis labiau. Ir tuomet, kai norėsis, galime padėkoti sau už pastangas, už tyrinėjimus, už visas patirtis, kad ir kokios jos buvo, kad jos kilo.
galbūt kažkokios įžvalgos ar kiti patyrimai. Padėkoti sau, jei jaučiam, kad tai mums būtų priimtina. Ir užbaigti praktiką.